Sveiki, kolegas. Šį kartą pasakysiu elektroninių kompresoriaus valdymą. Sukūriau šį įrenginį. Jo pagrindas yra senas kompresorius iš šaldytuvo ir mano elektronika, kuri viską junginėja, valdo. Elektronikos pagrindas yra mano mėgstamas mikrovaldiklis Atmega 8 ir slėgio daviklis Freescale gamintas. Apkrova valdoma simistorium su nulio kirtimu. Viskas maitinasi iš 220, panaudosis impulsinis maitinimo blokelis. Priekyje matome mygtukus, šviesos diodų dispalvį, LED indikatorių segmentinį, įjungimo išjungimo mygtuką. Dabar trumpai pristatysiu, kaip veikia mano įtaisas. Įjungiame, matome matavimo vienetus, nustatyti apatinę ir viršutinę ribą. Padaroma, kad pradėtų veikti. Užsikuria kompresorius, rodo, kad animacija, čia rodomas slėgis esamas ir rodomas, kad slėgis dar nepasiekia nustatytų ribų. Kaip matėme, dabar yra nustatyta 1,5 apatinė riba ir 2 viršutinė riba. Dega raudonšiosios diodas, pasiekus ribą užsideg žalės. Žalės užsidegė. Tuoj pasieksim viršutinę ribą hysterizės ir bus išjungtas kompresorius. Štai, pasiekė, išsijungė. Dabar slėgis nukris ir kompresorius vėl įsijungs. Taigi priartėjom prie 1,5 atmosferos ir tuoj vėl įsijungs kompresorius. Štai ir įsijungia. Šiais mygtukais galima išjungti ir paleisti. Dabar parodysiu, kaip atliekamas konfigūravimas. Konfigūravimą įeina vienu metu paspaudus abu mygtukus, esant išjungtam kompresoriui. Štai. Nustatoma riba, apatinė, dar kartą paspaudus abu mygtukus. Nustatysim viršutinę ribą. Dar kada paspaudus bus išeinama iš konfigūracijos ir apsaugojama nustatymai EEPROM atminty. Darbo procesas vyko taip. Buvo gaminama metalinė konstrukcija, braižoma schema, braižoma montažinė plokštė, pagaminama montažinė plokštė, surinkta ir po to programuojamas mikrovaldiklis. Po to atskiras konstrukcijos detalės buvo sukrautos į bendrą visumą ir tai tapo panaudojimų įrenginį. Taigi, buvo pagamintas pilnai išbaigtas renginys. Tuo baigsiu savo pristatymą ir eisiu įgyvendinti kitas savo idėjas.